Vaidotai, tai kodėl norite išlipti iš automobilio? Mes dar tik atvažiavom iki kalnų. Aš nenoriu išlipti, bet reikia, nes bjaurus oras, toks tipiškas islandiškas, bet atvažiuojam pagaliau į 26 kelią, kuris yra uždarytas. Bet paaiškėjo, kad uždarytas, kad avis neišsibėgiotų, tai mes galim sau leisti jį atidaryti. Marso teritorija. Reikia išlipti ir kadrą kokį padaryti. Tolumoj kalnai snieguoti. Dar pavažiuok į priekį. Atsidaryk duris ir griebk tą numerį. Dar. Kuris? O! Turim, ne? Nu, turim. Va. Pačia maršruto gale radom trobelę. O vat štai tokia trobelė. Vėl nežino kur, prašau. Va, kur mokėti. Dar vieną suradom gerai, va taip važiuom neskubėk, taip tiesiai laikyk stok viskas. Čia giliau biškį. Padės panėms, šarūnai. O, geras numeris. Aš turiu. Čia ne mūsų kartai. Pažiūrėsim, kaip kolegos kerta brastas.
tai žinai, pagal visas taisyklės čia reiktų perpils. Bet kas tai darys, tai norinčių turbūt nelabai yra. Va dabar mes priartėjom prie pat ledyno ir važiuojam per šitą balą, kuri yra tirpsmo vanduo. Dar viena prasta, kurios jau nebeskaičiuoja, bet irgi tokia pogili buvo. Šiandien vėl susiliejam su civilizacija ir pasinersime į žmonių minę ir į auksinių žiedo įdomybės. Atvažiavome į geizerių slėnį. Jau matau garuojantį vandenį, minės žmonių, kurie traukia pasižiūrėt. Pražiopsojom, ką tik šovė. Tai už dabar lauksim 15 minučių. Pavyko. Mes dar vis geizerių slėnyje. Nors daug žmonių, bet vaizdas atperka. O čia yra pirmojo Islandijos parlamento rinkimosi vieta. Susirinkdavo jie čia vasarą ir dvi savaitės posėdžiaudama. Ir čia praėjo senasis kelias. Yra saugomas matavimo etalonas. Tokia lazda, kurią visi galėdavo ateit ir pasitikrinti. Iš esmės tai matuodavo pagal rankos ilgį. Bet vat bažnyčioje rankos ilgio etalonas buvo. Ir jisai buvo būtent šitoj bažnytėlė. O čia gali įsigyti uogienės. Ten įdėti kapeikytes. Ir kelionė būna saldesnė. O va čia ir pats šaltinis šiltas. Nu gal, šaltinis tai šaltinis, bet aš tai jį pavadinčiau vonę, džiakuzi ar dar kaip. Iš tiesų jisai šiltas galvoje, nelabai matosi, vėjas išnešioja, bet nu 40 laipsnių daugiau turbūt turi. Lekiam į oro uostą. Vau, wow. Gal vienas dar vienai iš to motinėlį, kas čia per reikalai. Kas čia vyksta? Nu taip. O, čia jų tik lenda iš kampų. A, palenktyniauk. O ten tas centras, bažnyčia ta. Čia dar biški vakarinio Reikjaviko. Naujos statybos. Jei neatidėtas lėktuvo skrydis, tai nebūtumėm atsidūrę šitoj vietoj. Tai yra plyšys tarp dviejų plokščių, tarp Eurazijos ir Amerikos, ir kurios po kelis milimetrus per tūkstančius metų tolsta viena nuo kitos. Tai vat mano dešiniai čia yra Eurazijos plokštė, o kairėje Amerikos. Ir vat tas plyšys visą laiką po truputį didėja. Man paliesiu Euraziją. Ir eisiu į Ameriką. Čia yra Eurazija. O ten Amerika. Tęsiame kelionėje tokiais jau šviežesniais lavos laukais.
kažkur netoliese ir čia išsiveržusi ta lava yra, bet ženklai stovi, tai turbūt, kad iki vietos neprivažiuosim. Artėjam prie vandenyno, ten į rytus, toli, toli Europą. O čia yra vandenyno bangos. Oh! Gerai gavom. Šlapės aš visas.